Ūkininkaukime ne pagal agronomų, o pagal gamtos sukurtą planą, ragina Saulius Jasionis, parašęs pirmą lietuvišką knygą apie gamtinę žemdirbystę, kuri ir vadinasi gamtinė žemdirbystė. Ją išleido leidykla Alma Litera. Žemdirbystė nesidomiu, tačiau knygą perskaičiau kaip poemą apie gamtą. Jos tvarka sąsaja su viskuo, kas gyva, kas knipžda pievoj, kas skraido, kas išrausia urvus ar nugraužia lapus. Viskas reikalinga. Ir jei kenkėjai pridaro per daug žalos, tai yra nuoroda, kad kažką darome ne taip. O būtent, per daug stengiamės, kišamės į savo sodo daržo gyvenimą. Puriname, perkasame, išvariname ir būtent taip sardome natūraliai ir reikalingai susikloščiusius augalų, grybienos, kirminų, vabzdžių santykius, teigia autorius. Pokalbį su gamtinės žemdirbystės entuziastu Sauliumi Jasioniu pradedu intriguojančiu jo paties klausimu. Paklausykite, ką autorius rašo. Ar niekada nekilo klausimas, kaip auga miškai griname smėlyje? Nėra jokių maisto medžiagų. Na, mes žinome, kad pagrindinis augalų maistas yra anglis, gaunama iš oro ir augalų liekanų. Azoto ore taip pat labai daug, bet juk reikia ir kitų elementų. Ir vandens reikia galų gale, o smėlynuose jis akimirksniu susigeria giliai žemę. Taigi einu aš per mišką Nemuno krantu. Miškas senas, medžiai stori, ąžuolai, beržai, daug lazdynų, kur nekur pušis ar eglė, žolinė augmenyje labai įvairi ir vešli. Derlinga žemė turėtų būti, kad tokia sultinga augmenyje augina, ne kitaip. Iškasu mažą duobelę, gal 10 ar 15 cm gylio. Pažiūrėsiu, ar storas derlingas humuso sluoksnis. Ir ką matau? Paviršiuje sausų lapų sluoksnelis, po jais labiau sudulėjusių iš viso keli centimetrai, po paklotė apie 0,5 cm drėgnos juodos žemės, o toliau grįna švarus smėlis. Tiesa, gana drėgnas, nors seniai nelijo. Tai kurgi ta derlinga žemė išauginusi galiūnus ąžuolus? Citatos pabaiga. Turbūt retas kas pagalvoja apie tai, kad iš tikrųjų Dzūkijoje auga galingi medžiai smėlynuose. Tai kokia čia paslaptis? Kaip jie ten auga tam smėlį? Paslaptis yra ta, kad pagrindinis augalų maistas yra iš anglies dvideginio. Tai yra anglis iš anglies dvideginio. Iš ko fotosintezės metu yra gaminamas pirminis cukrus, gliukozė. Iš gliukozės atsiranda visi kiti organiniai junginiai, tai yra pirminis junginys. Reiškia, pats svarbiausias augalų maistas yra ne azotas, kaip trašas gamina, ne fosforas, ne kalis, bet tai yra anglies dvideginis. Anglies dvideginis ore taip pat egzistuoja labai mažais kiekiais, jo nėra. Jisai, nu kiek 0,03-0,04%, tai yra labai mažai, praktiškai nieko. Dirvoj anglies dvideginis atsiranda iš skaidomos augalinės organikos. Kažkada tai neaugo niekas, pradeda augti šokos tai žolelės, jos žiemą sudžiūsta, kitą vasarą pradeda skaidytis ir jau duoda maisto energijos kažkokiem kitiem augalam. Ir po truputį ta augmenyje vešlėja. Mes matom ir Dzūkijoje dabar, kad pušynų vietoj, kurie augo smėlynuose, jau apačioj dygsta ąžuoliukai. Tai reiškia, jeigu žmogus nesikištų, ten taptų ąžuolynais. Nu, ąžuolynas yra derlingas miškas, neskurdus pušinėlis, bet vat, ąžuoliukai jau auga. Jie pradėtų bert lapus ir yra dar vienas dalykas. Kuo skurdesnės sąlygos, čia knygoje aš ir rašau apie simbiontus, skaitė turbūt, tai kuo skurdesnės sąlygos, tuo labiau augalui reikia pagalbos. Tai yra, šitas gamtos dėsnis tinka absoliučiai visiems gyviems organizmams, žmonių visuomeniai taip pat. Tai yra, kuo sunkiau yra gyvent, tuo labiau mums reikalinga pagalba. Kai yra lengva gyvent, tai mes ir pagalbos neprašom, ir kitiem padėti nenorim. Nu, žodžiu, taip yra. Augalų pasaulyje lygiai tas pats. Augalai gamina, kaip sakiau, gliukozę ir daug tos gliukozės skiria per šaknis į žemę. Tai yra priviliot pagalbininkams, grybams pagrinde smėlynuose. Nu, žinot, auga pušynuose baravykai. Ne? Baravykai yra medžių simbiontai, jų grybiena susijungia su medžių šaknimis ir ima iš augalo angliavandenius, tai yra tą patį cukrų, gliukozę maitinasi, o medija aprūpina daugybę mineralinių medžiagų, biologiškai aktyvių medžiagų ir taip pat aprūpina vandeniu, kadangi grybiena yra daugelį kartų didesnė negu paties medžio šaknys, tai susiurbia iš dirvos vandenį, taip pat skaido tą negyvos organikos sluoksnį dirvos paviršiui ir tokiu būdu maitina medį, tokiu būdu medžiai išgyvena ekstremaliausiam sąlygom, būtent su grybų pagalba. Na gerai, o ką daryti, kad ta grybiena ten vešėtų? Jūs minėjot baravykus, bet sakykim, sodas, taip. Ten yra grybienos? Jo, be abejo, yra. Mes ką matom
dirvos paviršiai kepurės grybų, tai tai yra tik tai vaisiakūniai ir tai daugybės mes jų nematom, nes vieni po žemę auga, kiti yra mažuliukai visiškai žaliai, nu daugybės nematom vaisiakūnių. Daug grybų iš vis neišlenda niekada į dirvos paviršių. Kaip ir nematom grybienai aukti, sąlygos pagrindinės yra pirmiausia, tai yra maistas, tai yra, kad būtų negyvos tos augalinės organikos, tai yra lapų, žolės senos, šaknų spūvančių, kažkokių tai kelmų senų, nu kažko, tai va kaip miške yra, ne, medienos privirtę. Antroji sąlyga, tai yra grybai kvepuoja visi deguonim, tai turi būti laisvas oro patekimas į žemę, tai yra puri žemė, kas mėlynuose automatiškai yra tas dalykas. Nu ir drėgmės tam tikras kiekis, tai yra optimali drėgmė. Nu, vieni grybai labiau sausra pakelia, kiti mažiau, bet optimali drėgmė, reiškia grybams visai gyvybė drėgmė reikalinga. Ir būtent paklotė, kuri yra miške natūrali, tai yra arba samanos, arba tai lapai, arba spygliai kažkai nukritę, jie neleidžia žemėje išdžiūti ir sudaro sąlygas tiems grybams ten gyvent. Ir truputėlį dabar į šalį nukrypsiu, po to vėl grįšim prie knygos. Aš pastebiu, kad miestuose, ten, kur vėjos yra, atsiranda daug samanų. Daug samanų atsiranda soduose. Ką tai reiškia? Ar tai blogai, ar tai gerai? Tai yra nei gerai, nei blogai. Daug samanų yra vadinami pionieriai. Tai yra auga ten, kur kitos augalas aukti negali. Dažniausiai vėjose, pjaunamose, kas atsitinka? Nuo pjovimo vėjapjove dirvos paviršius yra vibruojamas. Suvibruojamas. Vienas jis suvibruoja, nu, žinot, kaip betonas suvibruoja, reiškia, kad jisai sutankėtų. Vat jisai sutankėja, nepraleidžia oro. Kai nepraleidžia oro, dirva neišsivėdina ir jinai rūkštėja. Rūkštėja reiškia, o sako, auga samanos, tai rūkšti žemė. Dėl rūkščios žemės pradeda samanos augti, kitas augalas negali. Kitas dalykas, kad ta žemė suvibruota nepraleidžia oro. Augalų šaknys tokiai suvibruotoje vietoje sunkiai vystosi, kadangi negali kvėpuoti. Mes matom, kad samanos auga ir ant sienų, ir ant stogų, ir ant akmenų, jos gali augti visur. Gamta nemėgsta tuštumos, jinai visą laiką nišą užpildo, todėl kad gyvojo pasaulio viena pirminių užduočių yra sugerti saulės energiją. Ir gamta kiekvieną kvadratinį centimetrą žemės išnaudoja, kad sugerti saulės energiją chlorofilu, žaliuoju augalu, žaliais lapais. Ir jeigu ten negali aukti aukštesnė augalai, tai gamta augina samanas, kad ta saulės energija patekusi ten būtų sugerta. Jūs sukritikuojat kompostavimą. Taip. Sakot, kad tai niekam tikė konservai. Kodėl? Taip, taip, todėl, kad pagrindinis, kaip jau minėjau, augalų maistas reikalingiausias yra anglies dvideginis. Anglis, bet jinai gaunama iš anglies dvideginio. Reiškia, augalas per fotosintezę pasisavina anglies dvideginį ištirpus į vandenį iš dirvos. Kas atsitinka kompostuojant? Kompostuojant, tos pačios dirvos bakterijos, nieko jos neblogos, geros bakterijos, suskaido augalinę organiką, kurią mes sudedam. Nu, augalinis medžiagas kažkokie sudedam ir bakterijos jas suskaido. Į kokius produktus kyla augalinė organika? Jinai skyla pirmiausiai į du pagrindinius produktus, iš kurių susidarė. Tai yra į anglies dvideginį ir į vandenį. Tai yra du pagrindiniai elementai, kuriuos augalas naudoja didžiausiais kiekiais. Po to visa, tai, visa kita ten yra smulkmenos. Ir ten 14% iki kelių ir iki kelių dešimtųjų. Reiškia, kompostuojant, išsiskiria pirmiausiai anglies dvideginis ir vanduo, o anglies dvideginis yra dujos. Ir jisai ten niekur tam komposte nebesusilaiko. Mes komposte turim kažkokį tai kiekį anglies, aišku, daug mažesnį, turim ten azotą, fosforą, kalį, visą kitą turim, bet pagrindinio elemento, kuris augalo mityboje sudaro 70%, 70, jau nebeturim. O taip ir gaunasi, tai yra, nu, negyvas maistas, be energijos. Na, ir čia tokia romantiškiausia, gražiausia dalis, kur net jūs truputėlį paminit asociaciją su socialiniu žmonių gyvenimu. Pacituosiu dabar. Augalas nėra savarankiškas organizmas, o visiškai skirtingų organizmų sąjunga. Dirva – tai augalų pilvas. Paaiškinkit, kodėl pilvas ir kaip atvyksta tas procesas? Kaip jau minėjau, pagrindinis augalų maistas, tai yra anglies dvideginis, dirvoj išsiskiria iš skaidomos augalinės organikos. Tai yra vieni lapai krenta, kiti augalai jos valgo, arba tie patys valgo. Kas valgo? Dirvoj gyvena daugybė bakterijų. Bakterijų, grybelių, dumblių, įvairiausių organizmų, visų praktiškai klasių organizmai. Bakterijos neturi jokių burnų, neturi jokių dantų, negali nieko graužti. Jos skleidžia iš kūno fermentų savo ir fermentuoja aplinką, tai yra tirpina savo aplinką. Tirpina ir maitinasi visų kūno paviršium. Kad bakterijos galėtų maitintis, aplink jas turi būti maistinis tirpalas. Nu ir jos tą daro, drėgnoje terpėje gyvena, viską tirpina, ten tuos lapus, žolelės, stiebelius, visokius spigliukus ir visa kita, ir šaknelės negyvas, sutirpina ir gaunasi tokia sriuba. Bet toj sriuboj tai yra dirvožemis, tai yra visas dirvožemio derlingasis sluoksnis, kuriame vyksta tas procesas. Ir toj sriuboj yra ir augalų šaknys. Ir jos augalų šaknys maitinasi ta vadinama sriuba, kurią padarė nu, mikrobai, tai yra grybeliai ir bakterijos, o pagrindiniai tie dirvos virškintojai. Kodėl pilvas? Jeigu mes sulyginsim su savo, sakykim, pilvu, kas pas mus vyksta, pas mus taipogi yra žarnyne gyvena virškinimo bakterijos, kurios vėlgi fermentuoja savo aplinką, tai yra
skaido, tirpina savo aplinką ir mūsų žarnos per sienelės tą maistinį tirpalą pasisavina, maistinės medžiagas. Augalo šaknis taip pat per savo sienelės pasisavina maistinį tirpalą tik tai iš išorės. Jeigu pas mus virškinimas vyksta žarnyne, lygiai tas pats mechanizmas, absoliučiai tas pats, fermentinis skaidymas, tai tas pats vyksta ir dirvožemį. Augalo šaknis, va, paimk žarną dabar. Viskas išorė. Viskas tik tai išorė. Ir mes pagaunam tokį įdomų dalyką, kad dirvožemis, jeigu kalbam apie gyvą į dirvožemį, jis, nu, būna ir negyvų, aišku, Lietuvoje mes ir negyvų daug turim. Tai gyvas dirvožemis, tai yra virškinimo sistema, kuri aprūpina maistu visus jo gyvenančius organizmus, tame tarpe ir augalus. Ir žiūrime į dirvožemį dabar kaip į sistemą, kuria reikia rūpintis labiausiai. Tai yra virškinimo organas. Mūsų ten, ar tai javų lauko, ar tai sodo, ar tai daržo, tai yra virškinimo organas, va, tai kurį reikia kreipti didžiausią dėmesį. Dabar, jeigu pervažiuotume taip per sodus, tai pastebėtumėt, kad medžiai susodinti pakraščiuose ir kažkur centre palikta pieva atvira. Taip. Dabargi šitoje knygoje aš skaitau, kad labai gerai, kada mažiau tų yra plotų, kad yra daug gėlynų, kad, pavyzdžiui, kriaušės mėgsta, kad būtų apsodintas krumeliais, kažkokie medžiai, kad būtų apsodinti gėlėm ratų. Ir jūs teigiate, kad tie augalai nepaims maistingų medžiagų iš tų augalų, iš tų medžių, vaiskrūmių. Iki šiol buvo manoma, kad reikia palikti tokį plotą neuždengtos dirvos, kad kvepuotų ir kad nepaimtų tie augalai maistinių medžiagų sau, nes tada nukenčia medis. Jūs tvirtinate kitaip. Kaip jūs argumentuojate, kodėl? Pirmiausia, dirva kvepuoja geriau per velėną, pavyzdžiui, arba per kažkokius tai, nu, jeigu auga kažkokie augalai, negu kad jinai stovi plika. Jūs turbūt matėt ir daržuose, kai būna po lietaus, tradiciniuose daržuose pasidaro tokia pluta sudžiūsta. Tada dirva jau nekvėpuoja per tą plutą. Reikia tada su kauptuku ten tą plutą supurenti, tada pradeda kažkas augti. Tai va, pirmas dalykas, kad dirva geriau kvėpuoja, kai joj kažkas auga. Tai yra, susidaro ir kanalai, ertmės visokio žemėje, ir per augalų stiebus kvėpuoja. Kitas dalykas, jeigu mes paliekam po medžiu pliką žemę ir sakom, kad tas medis taip geriau maitinsis, tai vat labai klausimas didelis, iš ko jisai maitinsis, iš kur ten tas maistas toj žemėje atsiranda. Nes kai auga kažkokie augalai, ar tai vienmečiai, ar tai daugiamečiai, tai sakykim, arba jų lieka žiemai šaknys negyvos dirvoj, arba tai jie patys nugriūna, sudžiūsta, supūva ir taip toliau. Energija augalams yra gaunama tik tai iš kitų augalų negyvos medžiagos. Tai yra saulės energija. Saulės energija sukaupiama yra augaliniai masei. Ir po to jinai sukasi ratu ir vėl kaupiama, ir vėl sukasi, ir vėl sukasi, ir taip didėja dirvožemių derlingumas. Jeigu mes paliksim pliką žemę, jinai pradės degraduoti. Tas maistas iš niekur neatsiranda. Saulės energijos pliko žemėje niekas nesugeria. Nėra. Aišku, aš dabar neatsimenu, ar rašiau knygoje, ar nerašiau, kad idealus variantas būtų galima sode auginti žolę, paprastą varpinę žolę, ir ją pjauti kelis kartus per metus, paliekant toj pačioj vietoj. Paliekant. Nu, kad jinai priaugintų kuo daugiau masės ir ta negyva jau augalinė masė sugrįžtų atgal į dirvą. Nu, tai čia būtų idealus variantas. Bet nėra jis labai gamtiškas, aišku, nes tada jau ten vabzdžiai kenčia, varliagyviai visokie, mes ten pradėsim šienauti. Įvairovę labai sumažintų. Sodo sveikatą galbūt irgi sumažintų, kadangi visokių ten plėšrių vabzdžių sumažėtų. Trumpai apie ligas ir kenkėjus, vėlgi jūs greunat mitus. Visi kovoja su kurmiais, visi kovoja su skrusdėlėm, su kirstukais. Žinau, kad net stiklo šukes į tuos kiša, kad kurmiai išeitų. Kažkokį butelį kasa, kad vėjas švilptų ir kurmis išsigandęs pabėgtų. O jūs čia tvirtinate, kad tie visi plėšrūnai, tie visi vabzdžiai, absoliučiai viskas reikalinga sodų. Aš daug važinėjau su žmonėm, bendrauju po sodus ir po daržus, nu kas kur pasikviečia pasižiūrėti. Tai ir aš nekartą klausiu, sako, ką daryti su kurmiais, ką daryti, daug kurmių, ką daryti. Ir aš paklausiu konkrečiai, o ką jie jums padarė, kokia konkrečia žala? Nu, bijo, kad nenugraužtų šaknų. Ne, tai bijo, viskas tokio, aš suprantu. Bet nei vienas konkrečiai nepasakė, ką jam padarė. Tai skutikame problema, juk didžiausias argumentas, kad nu tai negražu, kad čia tie kurmiarausiai. Nu tas negražu, tai yra pasaulėžiūrinis toks, sakykime, jau grinai dalykas. O išaiškini, kad labai gražu, jis sako, tai tikrai nieko nekenkia, nu tikrai nieko nekenkia. O tai gerai, sako, nu tai va, tai yra puola man problema, tai dabar galvoju, ką čia dabar daryti. Iš tikrųjų, ypač sunkiose dirvose, sunkesniuose priemoliuose, ko yra Lietuvoje nemažai, tai kurmiai būtent sodą ir gelbsti. Nes sodai dūstų, jeigu nebūtų kurmių. Kurmiai išrausdami kanalus dirvoj paduoda gerai į dirvą oro supurena. Kitas dalykas, kad daug kur yra problemos daržuose, būtent kur nėra kurmių, su kurkliais ir grambuolių
daro. Gailisi ne vienas, išnaikinęs kurmius ir paskui jau nuo kurklių viskas. Jau vaistų nėra ir nu, nuo grambulių. Vat tada ir kienčia sako, o kaip čia seniau nebuvo, tai gal kurmių buvo, o jo, kurmių buvo. Nu tai vat, nėra gamtoje nereikalingų dalykų, niekas šiaip savo neatsiranda. Čia mūsų vėlgi tokia pasaulėžiūra, mes save pastatom į kažkokią tai aukštesnę poziciją, kad turim teisę spręst, kas turi gyventi ir kas neturi gyventi. Ir čia yra mūsų klaida. Čia mūsų klaida ir mūsų degradacija šitoje vietoje. Taip negalima galvoti. Žodžiu, gamta tvarko viską. Gamta yra, reikia suprasti, kad gamta yra tobula ir mes nebūsim jokiais kūrėjais greudami gamtos tvarką. Mes norim sakyti, kad žmogus štai kūrėjas, ten sodininkas kūrėjas ar ten kas nors, tai turėtumėm dalyvauti gamtos kūryboje, būti jai naudingi, bet nežalingi, kaip sako ekologai. Oi, mes nežalingi. Ne, nežalingas tai yra tas pats kaip ir žalingas. Mes turim būti naudingi, tai yra padėti jai šitoje vietoje. Jeigu ne, nu, jinai tada mūsų vis tiek sutvarkys. Mes matom dabar žemės ūkį globaliai, kas vyksta. Pesticidai pilami kokiais kiekiais nuo tų visokių kenkėjų, bet jų vis naujų ir naujų kas metais randa ir vis daugiau ir galo nėra. Nejaugi dabar niekas nesupranta, kad tas neduoda rezultato. Supranta, bet yra pramonė. Bet visada labai išsigąsta žmonės. Na, sakykime, dabar daugėja skruzdžių. Skruzdės augina amarus. Amarai ėda medžius. Taip. Ką daryti? Augint stiprius augalus. Aš jau sakiau, kad stipraus augalo neėda niekas. Yra gamtoj, aš ir knygoje esu paminėjęs tą dalyką. Tokia paprasta tvarka. Augmenijos užduotis gamtoj yra sugerti saulės energiją. Tas bendras gamtos organizmas, tai yra visi organizmai, tai yra kaip ląstelės ir mes tame tarpe. Tas bendras organizmas, jisai yra suinteresuotas, kad tie augalai kuo daugiau tos saulės energijos, kuo efektyviau sugertų. Kas vyksta? Visas kitas gyvas pasaulis tam tarnauja. Ir tie mikroorganizmai, ir grybai, ir visa kita tarnauja tam procesui, kad saulės energija būtų gaudoma. Reiškia, jie palieka, augina ir prižiūri, ir puoselėja. Nes ten vėl daugybė mechanizmų yra stipriausius, perspektyviausius augalus, kurie daugiausiai saulės paims. Kuris tik tai yra silpnesnis, neperspektyvus, jis yra greitai stengiamas jį suvirškint, jo medžiagas sukauptas atiduot greitai dirvai ir tų medžiagų pagrindu augint naują perspektyvų augalą. Kodėl mes matom, kad mūsų daržus užkariauja piktžolės, būna verkt norisi kaip lenda, ne į daržą. Tai gamta taip dirba. Gamtai tavo burokėliai nereikalingi. Jei reikalingos tos žolės, kurios auga efektyviai, atsparios yra sąlygom, tom, nu bet ir viskas ir jinai taip veikia. Reikia tą suprast puikiausiai. Jeigu mes sugebėsim toj kūryboje dalyvauti taip, kad auginsim efektyvesnius augalus ir atiduosim į dirvą jų tą sukauptą medžiagą, sakykime, ar ten sodo lapus ar visa kita, tada mūsų dirvos, ta visa gyvybė, visi mikroorganizmai palaikys. Žmonės augina daug veislių atvežtų iš šiltesnių kraštų, iš pietų Lenkijos sodo augalai pagrindai keliauja. Tai jos yra mūsų sąlygomis per silpnos. Mūsų klimatui per silpnos. Dirva tą jaučia ir jinai tą augalą smaugia, kad nu kam? Galvojama, kad reikia keisti vietą tų augalų, kurie auga vienus metus toj lysvėj, paskui reikia keisti atkelt kitus taip, ir taip visą laiką taip. Keisti čia, ir keisti. Net ne mano, iš tikrųjų čia... O jūs knygoje rašote, kad kaip tik augalas yra protingas, jis jaučia tą dirvą, jis atpažįsta, kad jis augtų visą laiką toj pačioj vietoj. Kodėl? Jo, ir gamtoj mes nematom tokio mechanizmo, kad augalai keistų vietas. Nu, išskyrus yra išimtis na vietas, tokios, pavyzdžiui, keliaujantys augalai. Bet šiaip, jeigu tai yra vienmečiai augalai, kas mūsų darže užima, nu, pagrindas yra vienmečiai arba dvimečiai. Jeigu mes matom, kad pievoje auga, pavyzdžiui, kokios ten takažolė vienmetė, nu ne pievoje, bet tai jinai auga toje pačioje vietoje ir auga, kol ten sąlygos yra tos pačios. Jinai juk nepersikelia kas metai iš vienos vietos į kitą. O kodėl daržuose? Todėl, kad keitimas vietos yra motyvuojamas išnaudojimų maisto medžiagų ir ligomis. Tai tos pačios ligos puola tie patys kenkėjai. Tai kadangi mes tų problemų neturim, išnaudojimo maisto medžiagų neturim, nes mes dirvai gražint stengiamės dar daugiau negu iš jos paimam, tai yra, kad didint tą derlingumą, tą potencialą jos, tai pirmas dalykas mums atkrenta. Antras dalykas, ligų neturi būti iš principo. Jeigu yra darže ligos, reiškia, tu kažką darai ne taip. Tai va čia yra aprašyta, kas gali būti ne taip. Kitas dalykas, labai patogu darže daryti stacionarias lysves. Tai yra labai patogu žinot. Mes turim daržą, turim tam tikras kieme sąlygas. Mes žinom, kad šitoje vietoje, pavyzdžiui, ten prie namo, kažkur užuovėje palankiausiai yra agurkams. O nam krašte sklypo, nu nepalanku jiems, nu negerai, per šaltą vėjas, ne? Kitur ten prapučiama vieta, saulėta vieta, palankiausia bus pomidorams. O vat prie namo pusiau pavėjas į ten tvankumoj, pomidorams nepalanku. Ir mums labai paranku daryti tas lysvės stacionarias, kad čia 100 metų auks agurkai, čia 100 metų auks pomidorai. Tai yra praktiška, daug praktiškiau negu keista vieta. Ir jeigu mes sau tą galim leist, tai yra, mums blogiau nuo to nebūna, mes taip ir darom, taigi viskas čia aišku. Koks gruntas tinkamiausias? Man tai buvo labai nauja, dėl to, kad galvojau, molis, tai yra tokia derlinga žemė, taip gerai viskas joje auga, o čia staiga sako smėlis. Už tai, kad iš smėlio galima padaryti bet ką. Smėlis turi pagrindinę mums reikalingą savybę, tai yra laidumą.
Jisai praleidžia lengvai orą, lengvai praleidžia vandenį. Ir jeigu mes į smėlį pridėsim to vadinamo juodžemio kažkiek, tai yra mes tą juodžemį padarysim su mulčiu, liaudiškai kompostinę žemę paviršiui sukursim, viskas tai bus idealus gruntas. Jisai yra lengvas, jam viskas lengvai auga, lengvai ten šaknyjasi. Akmenų vaidmuo sode. Gamtoj, auginant augalus. Gamtoj, tai čia nesiplėskim, nes visa gamta linksta link akmens, reiškia visi organizmai tampa akmenio ant galo. Jeigu gilinantis labai rimtai, tai ir tarp gyvybės ir negyvybės riba yra pametama. Kažkuriai tai mes galim tą ribą pamest, kad kas gyva ir kas negyva. Gamtos tarsi tikslas yra daugint akmens uolienos masę. Ir visa gyvybė tam tarnauja, galima išvesti ir taip, nes vat, kai dėlioji seka, tai gaunasi labai įdomi. Labai žemiškai. Bet ir viskas vis dėl to papasakokit, kaip panaudot akmenį. Darže ir sode akmuo labiausiai aktualiausias yra auginant šilumamėgės kultūras. Akmenys yra labai inertiški. Jie išilę ilgai atidavinėja šilumą. Tai pavyzdžiui, auginant vynuogės, auginant kažkokius tai prieskoninius augalus ten ar levandas. Naudojamas kaip šilumos akumuliatorius, ypač dideli akmenys, yra dedami pusiau įkasami į žemę. Saulė dieną juos įšildo, naktį jie šildo šaknis, augalų šaknis vyniojasi aplink akmenys. Čia pasaulinėje praktikoje yra žinoma, kad geriausias vynuogės užauga ten, kur yra akmenuotas labai gruntas, nes dirvos temperatūra pastoviai šilta. Nėra ten tokių svyravimų jo. Šiaip akmenuota žemė visa yra labai gera. Nereikia, pas mus irgi asmeniškai žemė yra akmenuota. Žmonės išrenka akmenį specialiai, ir sako bloga žemė. Dirbant padargais, ar ten, kad ir kauptukais, yra iš tikrųjų nepatogu ten tie akmenys. Ar su plūgu kokiu. O kai mums dirbti nereikia, pas mus yra labai patogu, nieko jie netrukdo. Bet jie įšilus dirvai vasarą, rudenį labai pratėsi vegetacijos periodą, būtent akmenuota dirva, nes akmenys, nu kaip krosnis, veikia, jie išilia, jie ilgai laiko šilumą. Kodėl nereikia purenti žemės, kodėl nereikia sukasti, nereikia apiversti tos žemės? Nereikia dėl to, kad jinai pati susipurena. Susipurena žemė, nugi paprastai. Nu taip, teisingai, tai yra ne vien kurmių, bet ir tų pačių augalų šaknų pagalba, kada jos kanaliukus daro, ir vabzdžių lervų, ir pačių vabzdžių, ir sliekų, ir nu, visai susipurena. Kada dirvos paviršius yra uždengtas, yra drėgna, yra jiems sąlygos ten gyventi. Kodėl negalima kasti ar arti ir apverst tą sluoksnį aukštinkojam? Tai paprastas dalykas. Mes dabar matom, kad dirva yra virškinimo organas. Visos gyvybės, kurie gyvena, tai yra virškinimo sistema. Kas atlieka virškinimą, yra mikroorganizmai pagrinde. Mikroorganizmai dirvoje yra susidėstę, gyvena tokiais sluoksniais. Nėra griežtos ribos tarp jų, bet tai yra paviršiai pačiam gyvena bakterijos, kurios yra atspariausios saulės šviesai. Nes mes žinom, kad ultravioletinių spindulių nelabai visi atlaiko, ne? Tai yra ir kurios kvėpuoja jau griežtai deguonimi. Gilesniuose sluoksniuose yra bakterijos jau anaerobinės, kuriom deguonies nereikia, bet kurios yra jau neatsparios ultravioletiniams spinduliams. Jos kiekviena gyvena savo terpėje ir kiekviena ta kolonija bakterijų, kiekviena rūšis atlieka savo funkciją. Tai yra dalyvauja organikos skaidyme. Jeigu mes paimam ir apverčiam viską aukštyn kojom, tos bakterijos, kurios buvo atsparios saulėje ir jom reikėjo daugiausiai deguonies, atsiduria ten, kur deguonies mažiausiai ir saulės nėra. Anos, kurios saulės bijo ir kuriam deguonies nereikia, atsiduria ten, kur daugiausiai saulės ir viskas žūsta. Ir to žūsta, ir to žūsta. Apie augalų, daržovių, vaisių, kultūrinį paveldą. Čia atradau labai gražių jūsų minčių apie tai, kad kai kurios šalis rūpinasi tuo. Suomijoje jūs atradot, Suomijoje, man rodos, ropė mūsų senąją. Papasakokit, kuo vertingos tos senosios kultūros? Pirmiausia, tai yra kultūros, kurios šimtmečius jau augintos tam tikromis konkrečiomis sąlygomis. Tai yra mūsų klimate. Tai yra veislės nesukurtos kažkur, tai yra atvežtos į čia, bet augintos ilgai. Tai yra jos yra adaptavęsi prie mūsų sąlygų, prie mūsų klimato. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas yra dėl pačios maistinės augalų vertės. Aš čia įrašau knygoje, taip jau yra, kad jeigu paimsim tą pačią, pavyzdžiui, kultūrą, kad ir morką ar pomidorą, skirtingų veislių. Mes pajausim, kad tos veislės yra skirtingos ir skonių, ir kvapų, ir taip toliau. Aš esu aprašęs, ką reiškia skonis ir kvapas, kad tai būtent ir nusako naudingumą mums. Mūsų yra pojūčiai, mūsų neapgauna, jie pasako, kas mums yra naudinga. Kuo veislė artimesnė yra laukiniam protėviui, tai yra kuo mažiau jinai žmogaus rankų ragavus, tų subjektyvių tokių rankų, kada mes išvedam veislę dėl spalvos arba dėl transportabilumo arba panašiai, bet nežiūrėdami jos maistinės savybės ir naudingąsias savybės. Kuo mažiau gavusi jinai rankų, tuo jinai yra kvapnesnė, tuo jinai yra skanesnė. Tai kad ir dabar, vat, kiek mes šitų metų gyvenam, visi jauni, bet prisiminom, kad pomidorai ten prieš 30 metų buvo kitokie negu dabar. Ne? Visi prisimina, gurkai irgi buvo kitokie. Tai iš tikrųjų veislės buvo auginamos. Braškės nebekvėpė. Braškės nebekvėpė, visi šitą pastebi. Taip, tos senesnės veislės visos yra kvapnesnės ir skanesnės ir labiau adaptuotos. Mes dabar
atsivežam, kai kurias veislės atsisiunčiam daržovių, pavyzdžiui, ir iš pietų Europos, tai yra pietų europinės veislės, burokėliai va dabar. Bet tarsi ir neadaptuotos mūsų sąlygom, bet vien dėl savo senumo, vat jos yra ypatingo skonio. Ar ten bulvės kokios, sakykim, kur jau labai senos bulvės, ten kur indėnai augino. Jos visai kitokio skonio, tai yra labai, labai skanios, net nelygint, kas tos mūsų auginama. Tai mes dėl to jas stengiamės adaptuoti vėl prie mūsų klimato pritaikyti, kad koks ten pritaikymas, augini toje pačioje vietoje. Ir... Žodžiu, jeigu entuziastai nori išsaugoti tą kultūrinį paveldą, jie turėtų susirasti senų kultūrų sėklas ir pradėti auginti savo sklype. Taip, taip. Čia labai paprasta. Taip, labai paprasta. Jūsų hektaruose jau auga tokių daržovių ir vaisių? Nemažai. Yra toks mitas, o jūs jį paneigėt. Rudenį, kada lapai nukrinta, kad jie turi visokių parazitų, kad juos reikia sugrėbti ir sudeginti, kad neužkrėstų. Dar kita versija yra, kodėl reikia sugrėbstyti ir išvežti arba sudeginti. Dėl to, kad jie gadina vėją. Kada daug prikrenta lapų, sušunta žolė ir ten lieka tokios dėmes. Jūsgi siūlote tuos lapus palikti taip kaip visoji gamtoj, nes tai yra labai geras mulčias. Taip. Ir ne tik mulčias. Ir tuose lapuose žiemoja daug vabzdžių arba jų lervų, kurie būtent minta amarai, žiedgraužiais ir taip toliau. Ten tai visokies, tai ir erkučių, ir blakučių, ten visokiausių, ir vyčių lervo žiemoja. Ir jeigu mes sudeginam, sako, reikia sudeginti dėl kenkėjų, nu, ta pirma versija, ne? Bet tai žiemojančiuose kenkėjuose žiemoja ir jų parazitai, jų viduj, kurie valdo jų populiaciją. Ir jeigu mes sunaikinam lapus, tai sunaikinam ir tuos kenkėjus, ir jų parazitus, priešus tų kenkėjų, kitais metais turim kenkėjų antplūdį, bet neturim kam juos valgyti. Ir vėl viskas iš naujo. Na, o ką pasakytume dėl to, kad gadina vėją? Vėjoj auga tam tikrų rūšių žolelės. Visos tos žolelės pagrindai yra šviesiamėgės. Jeigu lapukas užkrito, ta žolelė yra nepritaikyta tokiom sąlygom ir jinai ėmė ir sunyko. Jeigu mes sode auginsim vėją natūralią, tai yra paliksim užsisėti žolėms, kokios tokiom sąlygom turi augti. Gražu pas mūsų sodą žydi, visokios ten dabar builiai, garšvo žydi, kas ten dar. Žodžiu, lapai krenta, viskas auga, viskas žydi. Man, pavyzdžiui, gražu, kitam žmogui negražu. Vienas čia pas mane klausė neseniai, kaip dabar daryt, kad pienės išnyktų. Nu, sakau, tai dabar, nu, ne man tokius klausimus reikia užduoti. Nu, man jos netrukdo tos pienės. Vat kitiems žmonėms trukdo. Čia yra, aš skaitau, kad reikia gydyti galvą. Vat ne vėją šito vietoj, o reikia galvą gydyti. Ir tada bus viskas gerai. Bet va, ir... tris kartus jūs siūlot per sezoną nupjauti žolę. Ne, aš nesakau, kad tris kartus. Galima nupjauti vieną, galima nupjauti penkis kartus. Tai čia buvo tik tai taip, saliginai. Jeigu sode, tai... Bet žiūrėkit, jūs sakote, ir erkės gerai, mes gerkių dabar labai bijom dėl encefalito, dėl laimo lygos. Tai gerai, man irgi uodas nepatinka, supė uodas, aš jį užmušu. Na, aš nebučiuoju to uodą, bet jis man kraują geria. Nu, tai užmušu ir viskas, ne? Ir erkė taip pat sutraiškau sėkmingai. Tai reiškia, man jinai nepatinka, man jinai kenkia šitoj vietoj. Man kenkia. Bet ne mums yra spręsti, kam gyvent. Toj pievoj, nes erkė, sakykim, kaip ir kiekvienas organizmas, yra mitybinės grandinės dalis. Erkėmis minta taip pat ir paukščiai, ir kiti vabzdžiai minta. Dabar aš jau žinau, Lietuvoje yra problema iš tikrųjų, kai purškiamos yra vėjo akaricidais, kad nebūtų erkių ir žūsta visi voragyviai. Taigi mes darom katastrofą. Tai darom legaliai, tai yra purškiami hektarai, kaimo turizmo sodybose varo hektarus, kad nebūtų erkių. Ten nei voro, ten niekas daugiau negyvena. Mes galim prisišaukti negerų, nu negerai darom. Tai erkė yra gamtai, jinai be abejo reikalinga. Tau nepatinka, tai nu tai saugokis tada. Žinokit, Anglijoje, kai prasidėjo ta vėjų mada, tai juk jinai buvo visai ne dėl to, kad gražu. Jinai atsirado pas turtingus žmonės, kad parodyt, kad man nereikia auginti maisto. Aš esu ponas, aš neauginu kopūstų, aš esu turtingas. Ir pas mus dabar visi turtingi galų nesuduria, bet vat vėja nusipjovė. Nesupranta tos simbolikos, dėl ko atsirado tas dalykas. Pokalbį su Sauliumi Jasioniu pristatėme jo knygą Gamtinė žemdirbystė. Man jie atrodo svarbi ir aktuali vėl šiandien, o pagrindinė mintis, kaip gyja per visą knygą, yra pagarba gamtos veikimui, mažiau fizinio darbo, daugiau stebėjimo ir nedidelių korekcijų ar teisingo augalų susodinimo ir dar, kad viskas, kas gyva, kaupia saulės energiją, nes tai yra gamtos gyvybingumo šaltinis, kaip beje ir mūsų, nes esame iš gamtos, gamtoje ir ne pačioje viršūnėje, o tiesiog kartu.